Sveiki, turime Lexus GS ksenoninį naują kinetiškį žibintą. Labai aukštos bei puikios kokybės. Visiškai nauji. Su chrominiais rėmeliais. Taip pat žibintai yra be blokų ir be lempučių. Esant reikalui galima tai sukomplektuoti. Arba perdėti jūsų senus blokelius bei lemputės. Žibintai yra visiškai sveiki, nėra jokių palūžusių arba pažįstų kitų dalių. Europiniai, tvarkingi, gražus, nauji žibintai. Taigi laukime jūsų, Ukmergės gatvė 315C.